malonu su jumis sveikintis iš Klaipėdos Švyturio arenos, lankomiausios arenos pastaraisiais dviem sezonais, bet taip Lietuvos krepšinio lygos čempionate. Pulti prieš agresyvę Neptūno komandos gynybą, Grantas čia puikiai įkerta. Ir būdingas dėjimas. Taip, na, pasitinka pailsėjęs, nežaidė Lietuvos rinktinėje. Čia Palasijosas, atšokęs pataiko. Tačiau laiko dar Marius Girdžiūnas, atšokęs savo įprastų stiliumi atakuoja ir tokį metimą pataiko. Kart dvigubinama gynyba, keičia gynybos temą Nevėžio žaidėjai, bet tada atsiveria daug laisvės perimetrė Neptūno žaidėja. Ir duodavo jam daugiau minučių negu bet kada anksčiau jo karjeroje. Palasijosas atakuoja iš tolėliau ir tikriausiai likęs varžovų iš nugaros, o čia Dėlionis iš tolimesnio vidutinio nuodolio. Čia nepataiko iš toli Palasijosas. Bet įdomus sprendimas statyti aikštę, Palasijoso taškai. Beliakčius atakuoja ir pataiko, septintasis kruoto taškas dar. Budardas, jo staigus metimas iš toli, Budardas pataiko. Čia Galdikas prieš Koriniuką, jau fiziškai stipriausiai abiejų komandų žaidėjai. Ir Galdikas laimi šią mikrodvikovą. Po dar vieno pataikyto Neptūno komandos metimo, na, visiškai nusistovėjusi rungtynių eiga. Neptūno komanda pataiko, Nevėžis tą daro žymiai rečiau. Palasijosas, Matu Jucikui ir štai kolumbietis ne tik taškus renka, tačiau ir kamuoliais maitina komandos draugą. 92-73 įtikinama Neptūno pertvara, visiškai pelnyta pergalė.